mes keliaujame iš karto į kitą, be reklamos ir kalbamės apie Gitano Nausėdos naują istoriją. Žurnalistas Dovydas Pancerovas socialinėme tinkle Facebook šiandien pasidalijo dokumentais, kuriuose teigiama, kad Gitanas Nausėda 88 metų gegužę buvo įstojęs į komunistų partiją. Dovydą turim su mumis. Sveiki gyvi. Labas. Ar girdit mane? Taip, girdim puikiai. Apžvelkim trupai tą informaciją. Ką jinai indikuoja apie prezidentą? Aš gal nesusilaikyčiau nuo komentarų, ką indikuoja ta informacija. Tiesiog istorija buvo tokia, kad šiomis dienomis kaip tik yra paskalbta svetainėje archyvų, suskaismenintų sovietinių archyvų svetainėje yra paskelbta informacija apie planuotų, numatytų ištremti žmonių sąrašus. Ir tiesiog žmonės, sakykime, mokslininkai tyrinėjantis istoriją, jie į tą naują skaitmenizuotą archyvą suvedė Nausėdos pavardę ir kadangi ten išmeta ir kitus bylų sąvadus, pamatė, kad tiesiog egzistuoja byla Lietuvos komunistų partijos archyve ir man, kaip vienam iš knygos apie prezidentą pranešęs ir prezidentas autorių, pasakė, kad tai galėtų reikšti, kad jisai buvo įstojęs į komunistų partiją, bet reikia tikrinti archyvinius dokumentus. Tai tiesiog aš nuėjau į Lietuvos ypatingąjį archyvą ir man padavė tas bylas, apie kurių savadai buvo matyti toje svetainėje. Ir paaiškėjo, kad taip jisai priklausė komunistų partijai. Prašymą įstoti komunistų partijai užpildė 88 metų gegužė. Priimtas tą partinį pažymėjimą gavo 88 birželio 27 dieną. Ką tai reiškia, koks tai yra kontekstas, aš susilaikysiu nuo komentarų dėl to, kad nesu istorikas ir ne man tai vertinti. Iš tikrųjų, čia istorikai turbūt turėtų apie tai pasisakyti. Bet čia nieko bendro su trėmimai šiuo atveju neturi. Čia tik tai... Neturiu. Tai turiu omeny, kad trėmimų tie sąrašai paskatino visus domėtis tą svetainę ir toje svetainėje buvo rasta, kad egzistuoja tokia byla komunistų partijos. Ar yra kokių nors duomenų apie išstojimą iš komunistų partijos? Kas nors dar toje byloje? Aš negaliu teikti tvirtai, kad tokių duomenų nėra. Man jų nepavyko rasti, bet vėlgi aš neperžiūrėjau visų archyvų ir turbūt, kadangi nesu istorijos specialistas, aš net nežinau, kur to reikėtų ieškoti. Kaip suprantu, iš žiniasklaidos komentarų taip pat nieks tiksliai nežino išstojimo arba kada baigėsi ta partinė priklausomybė, nieks tos tikslios datos nežino. Kaip aš supratau, žiniasklaidoje, kas yra rašoma, prezidentūra taip pat negali atsakyti tą klausimą. Prezidentūra sakė ir, kad tiesiog neprivaloma pateikti tokios informacijos. Žinom, kad Dalia Grybauskaitė prieš tai buvusi prezidentė pateikė tokią informaciją. Šiaip visi, kaip galėtume įvertinti? Negaliu teikti, kad visi politikai, bet taip tiesiog, sėdėdami su kolegom, prisiminėm, kokie politikai buvo siemis, kurie dalyvavo komunistų partijai, tiesiog vedėmi VRK jų duomenis ir praktiškai visi, neradom nei vieno, kuris būtų nenurodęs tos priklausomybės. Ir įstatymo punktas, vėlgi ten jisai taip surašytas, yra, kad nedrįšiu teikti, kad nurodyti partinę priklausomybę yra privaloma. Gal tas prezidento atsakymas, kad kadangi tai neprivaloma, dėl to ir nedeklaravo priklausęs partijai, gal jisai yra teisiškai teisingas moralinė prasme. Na, nežinau, man atrodo, bent jau Facebook'o žinutės ir paviešinimo tai tikrai verta. O į kokius klausimus dar lieka, būtų įdomu gal atsakyti šito istorijoje? Aš manau, kad pagrindinis klausimas vis tiek yra, kada buvo išstota ir kitas klausimas būtų, kokie buvo motyvai turbūt stoti tą partiją. Tai čia vėlgi čia turbūt galima spekuliuoti, istorikai gal galėtų kontekstą nupasakoti, dėl ko būdavo stojama į tą partiją, bet pats prezidentas galėtų į tai atsakyti labai tiksliai. Gerai, Dovydai, ačiū labai. Ačiū. Už pokalbį turbūt dar tikrai šitą istoriją kur nors nuves ir kokių nors klausimų ir atsakymų bus. Žiūrovams priminsiu šiek tiek platesnį kontekstą. Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio iniciatyvinė grupė buvo sukurta 1988 metų birželio 3 dieną. Prezidentas Gitanas Nausėda, jeigu informacija rasta archyvose teisinga, į komunistų partiją įstojo 1988 metų gegužės 20 dieną. Tada jis pildė prašymą
priimti į šią politinę jėgą, o partinis bilietas jam išduotas 1988 metų birželio 27-ąją. Tai prieš pat iniciatyvinės grupės susikūrimą prezidentas Gitanas Nausėda tą prašymą galimai pildė ir po iniciatyvinės grupės susikūrimo prabėgus nedaug laiko buvo priimtas į komunistų partiją, o prasidėjus sąjūdžiui nedalyvavo sąjūdžio veikloje, tai patvirtino BNS trečiadienį ir prezidentūra. Vėlgi teigia prezidentūra, kaip ir kalbėjom su pašnekovu, jog Gitanas Nausėda ir prezidentūra mano, jog nebuvo privaloma pateikti tokios informacijos vyriausiai rinkimų komisijai kandidatuojant į prezidentus ir taip gali būti, todėl kad tuo metu toji organizacija nebuvo dar uždrausta, na, turbūt tik tai tas privalomas pateikimas galiotų tuo atveju, jeigu Lietuvos komunistų partija jau po nepriklausomybės atkūrimo būtų priklausęs asmuo, bet čia vėlgi dar reikia teisinių patikslinimų ir interpretacijų. Kalbant apie biografinį kontekstą prezidento, Gitanas Nausėda 1987-aisiais, 1989-aisiais buvo Vilniaus universiteto ekonomikos fakulteto aspirantas, dabartinės doktorantūros atitikmuo, o prezidentė Dalia Grybauskaitė tiek 2009-aisiais, tiek 2014-aisiais, nors dėl jos ateities komunistų partijoje po to irgi buvo daug įvairių interpretacijų, bet ir galbūt kabliukų, bet patį faktą Dalia Grybauskaitė buvo kandidatuodama nurodžiusi, kol kas toje istorijoje tiek, keliaujame į trumpą pauzę ir grįšime pasikalbėti su Andžejumi Pukšto, Vytauto didžiojo universiteto docentu apie Ukrainos ir Lenkijos prezidentų susitikimą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.